Valdas Trakutis, sveikas Valdai. Sveikas Algi. Tave visai malonu matyti, tu esi mūsų studijos saulutė. Mums net apšvietimo nereikia, mes jo nejungiam. Nes tu spinduliuoji tai, kas vadinama šarmu ir inteligencija. Ir tavęs nepaprastai vėjom klausyti. Ir šiandien mes išgirsim, ką yra prašymas kažkurio iš patrono. Kažkas girdėjęs tavo paskaitą. Yra. Jo, buvo tokia paskaita atsiradusi, reaguojant į pasakymą, kad Rusijos neįmanoma suprasti. Aha. Tai mano ir buvo tada paskaita suprasti Rusiją. Mano supratimu, įmanoma suprasti Rusiją. Aš su to visiškai sutinku, nes aš seniai suprantu. Jo, ir gali būti, kad mūsų stojimalgi nuomonės išsiskirs kai kuriais klausimais, gal tai ir nėra blogai, bet kažkiek šita tema, Rusijos tema, derinasi ir su mūsų ta bendraja tema, nuo LDK iki Lietuvos Respublikos. Nes Rusija gi čia pas mus yra, reiškia, ir kas tai yra per kultūrą, kaip jinai atrodo, kaip jinai padaryta ir kodėl jinai tokia, aš manau, gal pavyks šiandieną ir išsipreparuoti, kaip sakant. Labai, labai laukiu. Tai va, tai Rusija yra kraštas sudarytas iš daugelio tautų. Taip. Su pirma, žmonėm reikia išmesti iš galvos, kad Rusija gyvena rusai. Ten gyvena daugybė tautų ir 19 amžiaus Rusijos imperija daugia tautė. Ir netgi jos sampratoje jinai nėra rusiška valstybė, nes jos dominuojantis elitas iš esmės yra labai vokiškas ir pačių carų kilmė ir susigiminiavimas. Ir iš viso rusų vokiečių draugystė 19 amžiuje yra dominuojanti tema, iki pat prancūzų prūsų karo. Kodėl taip yra? Todėl, kad vieni kitiem reikalingi, vien dėl ekonominių priežasčių. Vokietija yra labai stipriai augantis kraštas, kuris nelabai domisi žemės ūkiu, jisai visą laiką ten yra pagrindinis dalykas, jam daug geriau iš kur nors tą maistą vežti, negu kad patiem gaminti. Tai tas, sakykime, maitintojas, tai ir Rytprūsiai yra tokia jau irgi agrarinė šalis, ir pati Rusija. Taigi, Rusija veža duoną į Vokietiją. Ir Ukrainą, pamirškime. Nu, tai tuo metu... Aruodas Rusijos. Jo, tai ten visas tas kraštas. Ja. Nu, ir tokiu būdu, reiškia, šitas visas kraštas, ta Rusijos imperija, jinai su Vokietija labai susijus. O kadangi jie neturi dėl ko piktis, nes tik pasidalino abiejų tautų respubliką ir kiekvienas yra paėmęs po kažkokį gabalą, tai jiem nėra ko piktis, tiesą sakant, ir jie suinteresuoti palaikyti, kad niekas čia nekiltų. Ir čia mūsų yra didžioji nelaimė, mūsų Lietuvos nelaimė, nes visada, kada tik kyla jo koks nors maištas ten lenkiškai lietuviškas, iš karto vokiečiai su rusais randa bendrą kalbą. Tai jos vieni. Na, o tai kultūriškai, jeigu žiūrėti, tai Rusijai reikia individualistiškai mąstančių žmonių, kurie galėtų šitą kraštą valdyti. Dėl to jie prisijungia tas ozėjiškas vadinamas provincijas, Livonija ir, reiškia, Liflendijos, Kurlendijos ir... Kurie vadina Ozėjskija. Jo, Ozėjskija. Nu, kitaip sakant, Ozė tai yra Baltijos jūra vokiškai. Tai jie, arba Baltijos provincijos dar kitaip vadinamos, tai jie tada tuos vokiečius, reiškia, imdavo tuos Baltijos vokiečius pas save į kariuomenę, imdavo į administracinį aparatą, bet trūko žmonių. Taigi buvo dideli vajai, kaip pritraukti daugiau vokiečių, ar ten olandų ir kitokių tokių vakarietiškų žmonių į Rusiją, kad ją padaryti šiek tiek labiau vakarietiškų.